Sveiki gyvi. Šiandien, ko gera, jums pirmoji žvejyba iš valtis. Aš jau šį metą buvau gal 10 kartų manau iš valtis, bet kažkart nefilmuodavau, varydavau gaudyti ešerių. Būdavo ir nešerių, bet tos toks žvejybas. Kas lietė ešerius, tai šiaip pagaudavom. Tikrą didelių 40 meina, kem 2 pasigerinau savo rekordą šį metą. Bet kažkart taip gaudavos, kad nefilmuodavau aš ešerių. Ir šiandien galvoju, reikia pabandyti užkorti avižą, pabandyti suviliuoti. Gal kokį ešerį, koją, raudį, karšį, nežinau. Bandysiu kažko tai įrodyti. Pasėmiau savo universalinį kotėlį, juoduoji špagelį, 1000 airitis, Dual Vevon 02 valiuks ir Vetlūrės tanta. Šiandienos tema, ko gero, bus pagrindė tantas. Žiūrėsiu, gal kokį rehovormą dėsiu, gal net ir 0,8 avižą dėsiu. Sakau, žiūrėsim konkrečiai pagal situaciją, ko šiandien reikės. Turėsiu naujienų dar ir iš Vetlūrės, išgirda jumis. Tai vėliau biškėlį papasakosiu. Ir dar viena naujiena pas muni valtį. Aplamai pas muni valtį ir viskas nauja. Yra nauja valtis, 330 nusipirkau. Įsidėjau kėlimą, kad būtų patogu. Ir turiu echolotą. Žodžiu, nusipirkau Humminbird Explorer 9. Seniai svajojau apie echolotą kažkokį. Nusprendžiau imti ton. Aišku, galbūt koks 10 bojus biški geriau. Bet esmė, kad jau laba kaina, akivaizdžiai kilst. Ir su 9-uku, iš tikrųjų visai yra viskas liuks. Esminis dalykas, ko norėjau, liečiame ekraną ir labai gerą šoninį matymą. Tai su šoniniu matymu iš tikrųjų jau pavyko pagauti, sakau, ir tų tikrą didelių ešerių. Pavyko pagauti ir karšių. Ta prasme, čia apsirikau, vieną karšį. Bet suprant, būn kars tokių momentų. Pamata, užsižymi, atsistoji taip, kaip tau reik, pirms metėms yra. Tai reiškia, visko, kaip ir darau, teisinga, bet didelis niuansas, kad dar tikrai reik daug labai mokytis, nes su echolotu yra reikalų, jūs patikėkit. Esmė karts, kad ir matato ant žuvienos yra, neint pagauti, nors tu ko nori ton daryk. Bet, žodžiu, šiandien tema tokia, aviža, tantas. Ir žiūrėsim, kon čia eis sumedžioti. Eiškau žuviais, bandom mest kažkam po nosį. Biškai praplaukiau, kol kas nieko neradau. Gali būti, kad yra žuvis sulindusi į žuolis. Ir mona dar neįgodusi akis, to nemata. Pabandysiu pradžiai prie lelijų. Kažkokių mailiukų tai daužos grinam paviršiaus. Ir viens kits. Ok, čia nieka. Atplaukam biškį į priekį. Ten kažkokių daugiau mailiukų. Gal masalo spalva nepatinka. Reiks jau pakeitaliuoti. Pabandom pakeisti kažkokią kietą. Darom savo komplektėlį. Ir pabandom. Gal tomsi pabandykim. Gal norto tokį. Tamsesnį, natūralesnį. Dark Violet. Žiūram. O. Pirm žuvens. Ešeriukas. Ant tamsios spalvėlis agresija max. Toliau. Kas čia bus? Kakali. Aha. Dar vienas krupeliukas. Aišku, smagiai tai ešeriuką padaužyti, bet dar smagiau, jeigu koks bonusas prašautų išvis būtų. O, atleida. Be kliuvo. Tiesiog ding. Pabėg buvo ešeriukas. Ešeriukas vėl. Ant tamsios kabinės mažą ešeriuką gal reiks pabandyti užsidėti kokį ryškalioką ar kažko. O, kažkas biškį geresnis.
Liuks. Veikia viskas, pabandom ryškesnį, pažiūrėsim, kaip tada viskas čia veiks. O, kakalė. Su kliovu. Grino, avižinė ešerė. Klasika. Klasikinė. Vetlūrė stantelė. Ir eina ešerė į traselę. O, jėmi. Ir. A, čia kažkur labai netoli mankim. Atrodo, pripat valtis. Nebėt. Nu, pabandom į tampus. Ojej, šeriaukas. Mažėliukas. Pašnekėsiu apie minėtas Vetlūrės naujienas. Tai žodžiu, buvo žmonių, katrai prašė padaryti masalų rinkinius. Ir nes niekada darant neturėjo ir aš senu pašnekėjau. Gerą, sak, pabandom padaryti. Tai žodžiu, šiai daina yra puslapį įdėts tantų rinkinys. Tai vat, 12 spalvėlių, po 20 vienetų, teik aš, teik pats ariant, rinkom spalvas iš savo patirties, katros veik būtent šį sezoną ir katros yra geriausia užsirekomendavusis. Tai žodžiu, visko sudėjome ton rinkinoką, tai praktiškai ton pasijėmis tikrą rasti dainos spalvą kokim, nu tai žodžiu, tik tą reikės biškį pavargti, nes 12 spalvų pereiti yra konveikti. Tai žodžiu, vat matos šiandien kas dirba, tai biškį jau nusirinka, tai buvo Orange Oils ir Dark Violets ypatinga, tai kanu kažkiek man biškį va taip saikingiau draskė, o Orange Oil biškį labiau. Pati tanta yra 25 mm, realiai labai universali, ta prasme tinkanti koja, tiek raudė, ešerio ir panašiai, tik svarbu rasti tinkamą spalvą, katros ton daina kimb. Ir dar su nuolaidos kodu Putna 7, gausit 7% nuolaidą, tai tiesiog arba sutaupysit kelis eurus, arba už tus eurus gali dar pasiimti kiek nors kietą masalų pakėlį, sakykime, ten kokį mini duo, dar kažko, tiesiog pasibandymą. Tikus į ateitį bus dar ir kiti žmonės išgirsti, katrai norėjo ne vien tik tantų rinkinių, bet norėjo ir miksų, tai kad būtų visiška, ta prasme, visom žuvytėm nuo mažiausių iki didesnių. Tai ten jau turėtų eiti, sakau, įvairaus kalibro, atitinkamas spalvas, o čia yra toks, sakykime, labai universals rinkinys, anom pasijėmis, tikrą nepražūsi žvejybo, atsirinkį spalvą, tikrą pagausit. Ir tai vat. Žodžiu. Na, pabandom prie žolyčių. O, yra ešeriukas. O, liuks. O, vėl yra. O, gražus. Okei. Jiem karioką reikėtų užsimesti. Tiesiog iš eketės čia tokias šitą. Užsimeti. Ir vėl. Viens pokėt šitajam. Reikia gaudyti čerpok, kad jinai man nepabėgtų. Visai ir gera tep. Baigės man ešerė. Metam ten toliau. O. Ar eina.
Nu, bova. Yra. O. Opa. Nutukė jo visai smagu šito. Jo visai geriai. Oba. Kas metim praktiškai. Prie pat žolyčių. Kimaren. Parsigin. Opa. Geras čia jau bus visai. Opa. Į dar parsigin, kiek ešeriukų. Eik tu savo. Pagaliau bent kažkas. Oba. Yra. Nu, čia faina. Baig montantą suvalgyti, tai jau reiks pasikeisti, gal kaip ryškesnį, gal labiau atkreips dėmesį. Oba. Eina savo. Pabandom ryškesnį. Veiks, ne? Manau, jeigu kim veiks, žinokit, viskas aš taip įtaru. Nu, dar tepalėnį, paskui pabandys. Tepalėnį galbūt švies bomba. Oba, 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 oba. Visai neblogs. Smagus, blemba. Kokia gražuolė. Nudauži gumą. Nu, pabandom klasiką. Tepalėnį tantą. Ešerių čia ir siaubas čia. Žiauriai, jums patinka. Iškart ir. Nu, bet teikon dar kvaletą. Motorola kimba. Tai čia, man rodos, esmės nėra. Tiesiog užgaudžiau taškėlį, kur ir anu labo dauga. Nu, va, dabar nustoji. Antras metėjimas be kliuvo kol kas. O. Čia raudį, man rodos, bus. Jo. Kuoj. Kuoj. O, tai tau. Liuks. Iškart jau tas pagal ėjom tokį. Vingurion. O. Ir kažkas. Nuo paviršiaus beveik. Aukšlė. Aukšlelė. Čiopa irgi tantsa. Pilna borna. Be problemų. Varau bandyti kietą posį. Bet labai įdomu. Sukėba. Įbaigėsi viskas. Į vėl nieką. O. Ir vėl. Šrenzijos. Tai matyt, ten išsigaudyti galbūt. Bet čia tik irgi pirmas dar. O, kokia erta. Vau. Nu, fainai, vėl pasikūrė biškį. Išlėlyja. Och, tai pabėga. O, tai pabėga. Kas ten daudas? Visas žolis juda.
Eik tu su. Kas ten? Meto rokinių blemba. Karuosa. Gangaun savaniai. Nieko čia gera, reik maut kitur. Nu, apstoja kepti. Reikės varyti vėl paieškoti žuvytis. Pažiūrėkim, ko mes čia pagavom. Biški yra šeriokų. Nu, tai tokie jo visai neblogi. O, nu gerai. Vukuksa. Įplaukiau į opį biškį pabandyti. Galvoju, bus kokios gyvybės. O. Paėmė. Bet tokia. Nedicka. O, dar vienas. Kimb. Nebloga. Nu visgi kažkap dar kivelets pastebėjau. Veik šiandien geriausiai. Kažkap tontoms šiandien toj kapuo. Kažką turėti būtų upė. Normalu. Nu, opį irgi nepasakyčiau tikrą, kad duosni. Kelis ešeriuks pagavau, judesiaus kapinėr, echoluot irgi nieko nerodo. Bet veina kieto nešeriuk tokį, bet nu čia iš po šakų kažkur matyti. Aplama, šiandien labai sunkiai su baltų žuvim, skaityk, pagavau 2 aukšlis ir veina, man rodos, kuoja, mačiau karosų, bandžiau pagauti, mačiau ir genus, sekiuojau, niekap. Nežinau, kažkokį bezabrazį, realiai, kad prasidėjai su varžybom, antroj mono etapo, tus degaičius nieko, kaip sako, hebra nelabokom pagavo, aš žinau, kad irgi nelabokom pagavom. Ir nežinau, kam ir šaknis, ir veino, ir kito, ir nieko gera. Gal tortas, matyt, kažkoks laikotarpis praeit, ar kas buvo, nes kiekvienas metas čia būn vis laik toks moments, kad labai sunkiai kimb, bet jau uns biški užsitės, jau biški gal net per ilga. Tai jau taip daros nebjaukinga ir kas kimb, tai ešerė kimb. Nu, nežinau, reiks gaudyti ešeris, kol pradės vėl tą baltą žuvis kabinėtis. Nes, sakau, ešerių tai pagavau tikrą gražių ir visai nesenė. Ir aktyvus, ir kibimų daug, žodžiu, ir šiandien irgi, jeigu rondi, koraniai tokie aktyvesni, viens pokėtai. Tai net nežinau, žodžiu, gal reikės pasikort su ešerės, gal ne, gal dar kažkom sugalvoti. Varau į užtvank, bandyti dar žvejoti. Žodžiu, sugalvojau, užsidėsiu 0,8 gramą avižą, kadangi šiandien vis tiek pagrins ir ešerė. Gal tas dar toks biški greitesnis pravedėms, kažkom padės. Ir kits dalyks, tai tiesiog apsimėti su didesnį plotą ir viskas greičiau vyks. Dar va tom greitųjų biški, kol ta laika biški yra. Pabandom ir žiūram, ar čia bus kas nors. Tu. Kažkas gali. Nu, žuvis šokinė, nos daudas, anas, kažkaip žaid, va aš pastebėjęs. Jeigu žuvis įrum paviršiaus, šokinė kažkončia. Ha, anos nekimb. Turi žuviais dažniausiai net nematyti. Tada ana yra aktyvi ir anon gali pagauti. Pažiūrėjau, tas pats būn mąstį. Jeigu atėjo vakarį ir žuvis daudas paviršiau, tos nuo paviršiaus dažniausiai net nepagausi. Būn leidų ant dogno, įkim tos nuo dogno kažkoks anos kažkon valgyti, gal nuo dogno renko, tos paviršiaunos. Tiesiog daudas ir žinau, kad sakau, jeigu matot žuvį, oi ir žuviais daug, bet niek nepagaun. Tai čia tam ir problem. Anom netas matyti ir galvo, anos kažkon užsiimė, nie kažkon veikit kon. Kuksa. 0,8 gramą.
Stipruolis neeilinis. Atrodo, turi ir techniką, echolotą, ir tos patirties, tikra visko. Ir į karts vot nieką nepagausi. Kaip saka, žuviai apetitą nepakelsi čia. Paprasčiausia va taip ir. Jeigu žuvis kimb, anai pataikė teisingą spalvą, teisingą pravedimą, tada gali kažko nuveikti. Bet vot kaip šiandien, visko tikrą dariau ir spalvų prakeitinėjau. Ir pravedimų, ir dugno, ir paviršiaus, ir viduriniam sluoksnį. Kuo tik nedirbau, vis tiek niek. Nes aš jums dažniausiai rodau ton, kas pasiteisė, ko pagaunu. O ko ten bandinėjus, aš manau, jum patim net neįdomė. Nes nureišk, tas neveik šiandien būtent. Tokia ir paprasta politika. Tai va tai skaitykė šeriuką prie tų lelijų, prie kruntų, sukėba praktiškai nuo pat paviršiaus, įmeti, paleidi ten kažkiek tų centimetrų, 20-30 ten. Ir viskas, din greita, mikropauzelį, tad segundos pauzės, ar net pat pravedėm būn, geną skal ir teik žinių. Tiesa, jeigu kas nors norit, manau, pardaučiau ton šitą būtent kotą, savo universalinį iki 1,5 gramo užmetėjimą, 4Axis karbons, vėsas jods, žaidėlio apvyniojimą jod, ta prasme viskas jods, kad nebūtų jokių iššaukiančių detalių. Po šiandieno žvejybs pastebėjau, kad unsa man labai dubliuoja su veinu kotu. Turiu veiną pasidarė su torzaitinė žaida, čia yra su nerudyjančia plieno ir slim sik įvorėm, keramika būtent, jeigu tai pasakyti normaliai. Ten tas ir biškai prabangesnis, o tas paprastesnis, bet sakau, labai panašiai unsa manį darbuojas, labai panašiai met. Tiesiog antrą tokį turėti gal net ir neverta manį. Tai žodžiu, jeigu kas norit, 270 eurų. Jo, nepigu. Viskas ir dėl ronkenas, nes brangus karbons, sunkesnė gamyba, daugiau papildomų detalių, šaibų ir visų kitų dalykų. Tai žodžiu, šiaip aplamai, jeigu imti kapkotą, tai labai fains. Sakau, tor ir galės patysti žuvį, jeigu reik. Tor ir to plastiškomą, ta prasme, amortizuoti žuvį. Tai jeigu kažkam reik, galite parašyti maniai asmenišką Ovidijus Putną. Susitarsim pristatymą. Ir bus viskas liuks. O dirbinė žuvį tai superinis įrankis, iš tikrųjų, ir jautrus, visko, ta prasme, labai puikus. Tai jeigu domina, rašykit. Gal dar kažkokiu nuolaid pritaikysim, kaip žiūrovam. Makalėjau, telefonį pravedėm, dariau. Ir paėmė. Užsidėjau ryškiesnį, užsidėjau Motorola. Dabar ant Motorola. Pasiėmė, toksą gražuolis. Viskas, baigsiu šiandienos žvejybą. Dar kelis ešeriukus ant galo pagavau ir vėl nieko atrodo. Aišku, čia galėjo džaistinas dar viskas, bet jau laiks jau namo. Tai žodžiu, kad ir sunkia, bet visai savotiška įdomi. Tai šiandienos spalva, sakyčiau, buvo Dark Violets ir Orange Oils. Gaila, baltos žuvies nedaug pavyko pagauti. Tik tą vieną koją ir porą aukšliečių. Viskas kits ir pagrinds ešeriai. Bet ir tai, taip jau labai sunkiai žolių kažkokių, prie nendrių, prie meldų, dar kažko gali iškrapštyti. Gal deina kažkokiek netuokį, sakau, vakarlėja, naktį būtent. Gal slėgė pasikeiti, gal dar kažkas gal nepatinka. Žodžiu, tokia, žinot, tokia situacija. Tai kam reik masaliukų? Vetlūrės, superinė, nesigailėsit, viskas ir kliuks, kokybė. Čia, sakau, ir kad ir nekyba šiandien, vis tiek pavyk pagauti ešeriukų, ką bebūtų. Tai, o jeigu kažkam reiks spiningėlį, galite rašyti ir dėl spiningėlį muniai. Avižadrebiaus būtent pardaudu ton, kur rodžiau, o jeigu netink, gali padaryti ir kažkokį tai naują. Kaip sako, pagal poreikį. Tai šiam kartą ko gero teik. Ačiū visiems, kas žiūrėjot. Nepamirškit subscribėlį būtina, laikėlį, komentarą kokį, gražų ar negražų. Ir, žodžiu, bandysim susitikti vėl greitą, kažkur norėčiau vėl išlikti, reabilituoti šiek tiek. Bet laiks parodys, kaip čia bus. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir
Iki sekančių kartų.